Jevicičius porą klaidų, porą dovanėlių varžovams ir... Žalgiris ta komanda, kuri dažniausiai prasižengia vėje Eurolygoje ir Isikevičius dažnai dėl to priekaištavo teisėjams. Greita, kontrataka. 4-14, pirmauja Želko Bradovičiaus auklėtiniai ir jie turi tik vieną komandinę pražangą. Kevinas Pangos, meta po krepšiu. Geras sprendimas. Žalgirio pirmoji ataka antrajame ketvirtyje, Kevinas Pangosas ir galimybė mesti iš toli. Nes tas kamuolys į baudos aikštelę ir kažką iš pokrepšio. O čia Žalgirio. Čia Kauno Žalgirio vizitinė kortelė, tampanti kombinacija. Šiandien jis pataikė abu mestus tritaškius ir yra surinkęs 8 taškus. Ir rezultatyviausias žaidėjas 5 iš 17 tritaškių. Daug metimų iš vidutinių nuotolių, kol kas prie pro šalį, prameitė Womanakeris ir kiti. Kevinas Pangosas įsibėgėjo. 7 Kevino Pangoso taškai ir nepatenkintas Obradovičius prašo minutės per traukę. Taip, Pangosui neleidžia varžovai mesti tritaškio, reikia verktis prie krepšio ir tą puikiai daro Žalgiriui žaidėjams per traukėlį. Ir reikia žaidimo vienas prieš vieną, Pangosas bando verštis, puikiai Jankūno užtvara ir kairia ranka nuo lentos. Fantastiškas metimas. Prisidėjo, aišku, ir ženkliai Paulius. Ir Kevinas Pangosas dar kartą. Monstras. Niūnali lėtesnis, aukštesnis, bet lėtesnis. Ir tuo labai, labai efektyviai naudojasi Žalgirio mažylis. Liko tik 40 sekundžių iki jo pabaigos. Ir kauniečiai turi 3 komandinės pražangas ginantis. Tai dar tikrai turėtų praversti. Kevinas Pangosas dabar jau atšoka nuo Jano Veselį. Ir Pangoso solo šou antrajame kėlinyje. Ir vėl Žalgirio gynybos klaida, ir negalima palikti laisvo prie tritaškio linijos ir Deiviso dėjimą. Puikus Kevino Pangoso rezultatyvus perdavimas, 2 iš eilės Žalgirio sėkmingos atakos ir rezultatas lygus 45-45. Brendonas Deivisas 10 taškų. Strigo Fenerbahčės ataka. Pangosas Jankūnui, Jankūno metimas ir kamuolys vis dėlto leidžiasi į krepšį. Beje, Jankūnas šį sezoną meta daugiau nei 2 mažiau tritaškių, jeigu lygintume su praėjusiu sezonu, kol kas šį sezoną metė 8 kartus iš toli. Kevinas Pangos. Vėl prasiveržimas. Akselis Stupanas. Atima žadą Jano Veselį skrydžiai. 66-63 ir 3 taškų vertės Erono White'o atsakymas. Kolomeli nepraleidžia Erono White'o, Kevinas Pangosas. Puikus, kaip galingai žaidžia Kevinas Pangosas. Bet koks puikus trukčiantis driblingas. Netgi buvo. Eurolygoje kol kas labai geras Kevinui Pangosui. Ir dabar jis veda komandą į puolimą, Artūras Milaknis. 3 taškai. Pirmasis apskritai Artūro Milaknio metimas į krepšį šį vakarą. Čia Kevinas Pangosas pavyko atitrūkti. Ir taiklus metimas. Kevinas Pangosas šiandien demonstruoja neįlinį šaltą kraujiškumą. Vicičius. Pangosas dar kartą pabėga nuo Vonomėkio. Wow. Dar kartą pataiko Kevinas Pangosas. 2 iš eilės Kevino Pangosas.